Čia mes turime giltinę. Labadiena. Kuris nekantrauja nužudyti. Daug savo draugų. Russian friends our. Einam? Einam. Einam. Please don't try this at home. Yes, kids. It's dangerous. Visai duoji orą pakilk. Ne, ne, ne. Aš būsiu, žinai, minionas. Nu... O, jie visi kartu stovi. Tai matote, ten yra trys rusiukai. Aš girdėjau, kad jie Dota feedina. Nes tom. Davai, pradedam? Jo, aš filmuoju. Gerai, pradėsime šitą. Vienas. Du. Žiūrėk, bėga nuo manęs aukštą, ką tik įsitraukė. Du. Nu? Bėgioja tas gyvys. Yeah! Triple kill! O, žiūrėk, ateina grįžta. Ačiū, Mr. Pickle. Jie išmoko angliškai kalbėt. O, vaga, man atrodo, dabar jau tikrai paskelbtas karas. Jo, dabar bėgau. Žiūrėk, dabar auksorai. It's... War! Gerai, dabar galim grįžti. Žiūrėk, pas mūsų atbėga. Varam, varam, varam. Give me weapon. Kas ten toks? Aš uždariau viską. Ai, ten Aleksas. Ai, ten Aleksas? Make it yourself.